rungtynės šiandien paleistas buvo antrojo rungtynių dalyje, iš esmės, ypač trečiam kėlinyje, kai Domantas mėtė, kas gi ten atsitiko. Nesusigaudėm gynyboje. Tiesiog sobejoja ar dar kažkam, kaip nuo soliuko man asistento žodžiai įstrigo. Tai jeigu jūs nesupratot, tai tada neikite į aikštelę, bet jeigu susitarėm, kad taip darysime, kad mes keisimės, tai nereikia dviese pult ant to žmogaus, kuris leidžias po krepšiu, o Domarkas laisvas lieka. Ar ten Šaulys, ne Šaulys, Kristupas buvo vienas, žino tokią taisyklę, profesionalai, kad nuo vieno metiko neinam padėti, bet nuėjo. Tai gal teisingai priekaištė, gal vyrai irgi šiek tiek tokio pasimetusioj būsenoj, kad neišeina jiems vykdyti tokius paprastus susitarimus. Mes prieš varžymą sakiau, kad žaiskim paprastą krepšinį gynybai, pasikeiskim, matysim, kad mums tą mismečį išnaudoja, dar kažkas eisim padėti, dvigubinsim. Viskas, liktai elementaru, bet pasirodo ne taip paprasta. Visą laiką norėjau jūsų paklausti, nes jau eilė rungtynių Šiaulių komanda praleidžia apie 100 taškų. Čia yra žaidėjų individualos meistriškumo stoka, aš gintis vienas prieš vieną. Kur problema? Ne. Čia yra ne problema, čia yra žaidimo stilius. Žaidimo stilius, kai meta komandos NBA meta 150, tai jos ir praleidžia 110, 115, nu va dabar, kur čia 140, ne naujiena. Bet nepasibaigia, kad 140, tam 90. Pasibaigia irgi ten 100. Toks stilius žaidimo. Jie greitai įsimeta, greitai vaikšto kamuolys, proga, meta, pataiko, jų neina sustabdyti. Panašiai ir mes žaidžiam tokį stilių, tik tai mes dabar sakom, kad ar jūs pavargę per šią savaitę žaidžiam trejas varžybas, ten Lukošiūnui, tu turi susistabdyti truputį, nereikia mes bet kokį tą metimą, nes paskui nebėra jėgų grįžti atgal, bet čia nereikia kaltinti, jie ir stengiasi ir daro, reikia tiesiog pažiūrėti statistiką, kad mūsų atakos vidutiniškai užtrunka 7-12 sekundžių. Retai, kada mes perlaikom kamuolį iki galo, reiškia daug kartų atakuojam, daug gal ir suklystam, tai turi progų varžovai užbėgti. Sendrikas Bovana šiandien tarsi parodė, kad jis vis dėlto turi ką pasiūlyti polime, jums tai buvo netikėta? Ne, man nebuvo, jis per daug nedrasus, jis per daug geras žmogus, bet aš jau esu sakęs, kad jis yra labai, nu, toks išprūsęs, išmanantis, taktiškas žmogus, jis galėtų daug daugiau padaryti, jis tiek tos fiziškos jėgos turi, bet jisai, vis vėl pažiūrėsiu statistiką, jis bus ten 3-4 metimus metęs, jis kuklinasi, kaip pasakyti, o šiaip tai jis galėtų žaisti daug geriau. Taip, kad man čia netikėtumas, gal daugiau laiko kliuvo, nes Udras negalėjo žaisti. Pat varžybės su skauda nugarą, tai šventa vieta tušė nebūna. Duodi žais, kitam žaidžia kitas. Negalim nepakalbėti apie jūsų techninę pražangą, nes transliacijos metu pasakiau, kad gal tai pirmoji techninė pražanga apskritai karjeroje, aišku, persistengiau, esat davęs, bet tikrai nedaug gal, per visą karjerą kokias 5 būtų galim suskaičiuoti. Nežinau, neskaičiuoju aš. Aš neieškau priekabę, aš esu labai toksai, galbūt per daug teisingas žmogus, tai tada aš užsidegu, kad nu, turi būti teisybė. Aš matau, kur teisėjai suklydo ir nereikia ten kiekvieną kartą nepriekaištauju, aš nieko nesakau. Bet jeigu aš ten užsiplėskiu, tai iš tikrųjų teisėjai suklydo negerai ten kur nors. Tada mane taip pikina, kad ar du kartus iš eilės, sakysim, jis klysta. Tai aš irgi žmogus, aš galiu nesusivaldyti. O šiaip tai kur nereikia, aš neieškau priekaištų. Bet retas atvejis, koks jausmas treneri gal techninė? O nieko, čia darbinės jausmas. Gavai techninę pražangą, gavai varžovo tritaškį, dar kažkas. Nemalonu ir tiek. Gerbiamas treneri, trumpą komentarą pasibaigus rungtynėms. I'm happy about the result. I'm not happy how we started the game. We played Chalet's game and that's for sure not how we want to play. Second half we came out much better, much more aggressive. That's why we made the difference. We did good job on boards again. That was for sure one of the key things. First half we were not able to make shots. Second half we were making really good shots. And for us, very important game. We are in that fight for 7th place. So we are close to get there, but we are not there. Aš labai patenkintas rezultatu. Mes pirmoje žaidimo pusėje žaidėme Šiaulių žaidimą. Antroje pusėje buvome agresyvesni. Padarėm išties gerą darbą kovoje dėl atšokusių kamuolių.
kas buvo pagrindinis raktas į pergalę. Mums tai buvo labai svarbi pergalė kovoje dėl 7-osios vietos. Coach, but you are still fighting for the 6th place also. That's only in theory. Realistically, it's almost no chance to catch Juventus. Like, theoretically, yes, but in reality, almost no chance. For sure, we will try if maybe they lose tomorrow against PNA. That opens more opportunities for us, but like in reality, we are fighting for 7th place. Tai tik teorinė galimybė. Realiai mes kovojam dėl 7-os vietos. Žinoma, labai svarbus rungtynės yra toj prienuose su Skycopo komanda. Jeigu Juventusas pralaimės, mums atsiveria didesnės galimybės. Tačiau vis dėlto mes kovojam dėl 7-os vietos, realiai su Skycopo. Coach, talking about the position number 7 in the table, yeah. If you would be 7, which opponent would be more comfortable for you, Neptūnas or Rytas at quarterfinal? That's what we cannot choose. We will have to play team that finishes second. Now, right now, like more chances got Neptūnas. They got one win advantage on Rytas. But it's still a couple of rounds to play, and the team that finished second, that's the team that we have to play. But first, we have to finish seventh. Tai, ko mes negalime pasirinkti, mes privalėsime žaisti su antra komanda. Dabar daugiau tai atrodo, kad tai bus Neptūnas, nes jie turi vieną pergalę daugiau prieš Lietuvos rytą. Bet mes negalime pasirinkti varžovų rinks. Coach, Dominikas Domarkas in the second half today became like a secret warrior of your team. Was that a plan or accidentally? No, he did what he did here in third quarter, he did in last game in Chalet in first quarter. Like, he's a good shooter. First half we were shooting really bad threes, our percentage was 2-for-12, so that's really bad. Second half we started to make the threes, and that also for sure helped. Helped us to build the difference. Tai, ką jis padarė trečiame kelinyje, jis padarė pirmame kelinyje Šiauliuose. Ir su jo geru taiklumu mums pavyko gauti tą pranašumą.